Tai labą dieną, aš esu Judita ir kviečiu į savo valdas pasižiūrinėti, kągi jau pavasarį mes galime susirinkti. Senoviai žmonės tai buvo genami bado turbūt ieškoti pavasarį jau maisto, o mes galim sau leisti ieškoti tik tai savo malonumui. Ir štai pirmas jau į saulę atsigręžęs vaizdas, matosi ar ne, lazdyno krūmas ir lazdyno žirginėliai. Dar net matot irgi sniegas nenutirpęs, bet jie jau būna vieni iš pirmųjų, kuriuos galima rinkti, virti arbatą, taip pat padžiovinus netgi naudoti sumaltus į miltus kaip pagardą. Ap ir pasiskinsim. Niekada nepamirškim, kad į gamtą mes einam kaip į svečius. Ir iš tikrųjų, jeigu sau renkamės, visą laiką reikia galvoti ne tik apie save, bet ir apie gamtą. Todėl, kad ir kaip norėtųsi kuo daugiau prisirinkti, tai yra keletą taisyklių, kurių nevalia laužyti ir jas reikia į jas atsižvelgti. Taigi, jeigu renkam kažką, tai pasiimam vos ketvirtadalį to turto, ar ne? Jeigu skinam nuo šakučių pumpurus, tai visą laiką žiūrėkit, kad tai nebūtų galūnė šakelės, ar ne, kad tai būtų šoniniai pumpurėliai. Žirginėlių irgi nuo vienos šakos visų nereikėtų nuskinti, taip, kad būtų ir augalui dar liktų, ir paukšteliam, jeigu kažkas kažko užsinorės. Tai vat, ir visą laiką apsižiūrėkit, jeigu randat šiukšlę ir galite ją pakelti, tai būtų tarsi toks, kaip sakant, žolynų mokestis, ar ne, kad mes ne tik pasiimtumėm iš gamtos, bet ir atiduotumėm kažką, padarytumėm kažką gero. Dar šiek tiek pašils orai ir tikrai pasipils labai daug įvairiausių žolynų, ar ne, dilgelės, natrelės, garšvos, prasidės jau apinių uglių lindimas ir ieškojimas. Šiai dienai atradom vos tik tais jau vat štai dilgelytės prasiskleidusias, išlindusias, tai vat mes jas irgi susiskinsim, kad vitamino arbatą tokią pasidaryti jau užteks. Jeigu labai ankstyvas pavasaris ir žolelių šviežių dar nėra, tai nereikia nusiminti, nes galima atrasti ir vyžalių, ir žiemą puikiai išsilaikiusių žolelių. Tai vat vienas iš jų yra siauralapis gyslotis, kurių čia vat irgi galėsim pasirinkti. Kai kurie lapeliai yra apšalę, negražus, bet vat tie patys mažiausi, puikiai išsilaikė ir vat štai mes jų pasiskynę keletą, taip pat galėsim panaudoti. Taip pat netyčia galima dar ir atrasti štai gražių putino uogų. Tik norėčiau, aišku, prieš naudojant dar galima ir paragauti, ar jos vis tik išsilaikė. Puikiai, skonis visai geras, todėl aš jas irgi, jau jeigu paukšteliai per žiemą jų neatrado ir nesuskynė, nesuvalgė, tai mes jas panaudosim taip pat savo arbatai vitaminų. Bet aišku ir paliekam dar paukšteliam. Na va, taip bemaklinėdami atradom dar jau ir sudygusių garšvų. Tai irgi pasiimam porą lapelių, štai va labai gražios jau, išsiskleidusios netgi puikiai. Ap. Va, čia bus jau mums salotoms. Tai vienas žolininkas yra labai gražiai pavadinęs va visą tą žoliavimą dievo daržu. Tai iš tiesų, kaip ir tikrai daržetų, vis tiek turi pirmiausia atrasti tuos augalus, žinoti, kur jie auga, ar nesulaukti, kada jie jau tinkami ir gražiausiai savo atkeliauja ir pasiimi jau derlių. Tai va, tai čia yra juodasis serbentas laukinis, kurio šakeles, va, ir su pupurėliais, ar ne, mes taip pat tada pasiimsim ir išsivirsim arbatos. Irgi, kaip ir minėjau, stengiamės kirpti, ar ne, šoninės šakutės, ne iš vienos vietos, o iš skirtingų ir tik tiek, kiek reikia dabar čia ir dabar.
Ir iš tiesų mano tai požiūris yra toks, kad šiais laikais, kai mes jau viską galim konservuoti, tai vat būtent šitų gėrybių sezoninių tikrai nepatarčiau nei konservuoti, nei ką džiaugtis dabar, kada jų yra ir tiek, kiek reikia, tiek vat ir turėti. Ankstyvas pavasaris iš tikrųjų dar ir gerai šaknims, nes šaknis kasamos arba vėlyvą rūdienį, arba ankstyvą pavasarį. Tai va, galbūt lengviau rūdienį, nes lengviau suprasti, ką kasi, bet vat pienės tai jau puikiai irgi matosi. Tai vat, jeigu jau žinot savo aplinką, tai galit jau nusižiūrėję ir iš rudens pavasarį išsikasti ir pienių, ir trukažolių šaknų. Ir pienių šaknį tai galima iš tikrųjų, jeigu kas pripratęs, gali valgyti ir žalę, galima dėti į sriubas, į troškinį. Taip pat galima sudžiovinti, naudoti kaip prieskonį arba kaip kavą, priedą kaip prie kavos. Tai vat, nes dažniausiai šaknų jau, kai daro tas kavas, tai maišo kelias šaknis. Aišku, kartumo tai neišvengsit, vis tiek yra, bet čia jau turbūt visų laukinių augalų toks bruožas, nes praktiškai beveik visi to kartumo turi. Tai vat mūsų jau skonio receptoriai šiek tiek atpratė nuo šito skonio, bet po truputėlį galima visai priprasti. Na ką, ir dabar norėčiau parodyti turbūt jau pavasario šaknį karalienę, gal net ir taip galėčiau pavadinti, nes kokios velykos be krienų, ar ne, ir krienas iš tikrųjų, tai vat pavasarį turbūt šaukia visus net ir iš miesto išbėgti, ieškoti, kurgi tą krieną išsikasti. O, tai dabar tada keliausim labai gražioj vietoj, įsitaisysi, pabandysim pasiimti. Krienai pas mus augo visą laiką šalia upės ir štai matom, kad po šitos žiemos didelį gabalą skardžio mūsų jau nuplovė. Ir tas krienas, kurį aš buvau nusižiūrėjus prieš porą dienų, jisai jau štai šiandien yra vandenyje su nuslinkusiu gabalu žemės. Bet puikiai matosi. Jau vat štai gražus tokie daigeliai ir šaknis gana storos, tai pabandysim ištraukti iš vandens. Na ir dar viena ankstyvo pavasario dovana yra sula. Klevų, beržų, jos yra gausiausios, todėl užtenka dar ir žmogui šiek tiek nusilašinti, ar ne? Klevų pradeda tekėti anksčiau, beržai šiek tiek vėliau. Tai mes parodysim taip pat, kaip galima pasidaryti latakėlį, įsistatyti ir prisilašinti sulos. Vėlgi labai svarbu būti atsakingam, ar ne, nes mes imam sulą iš medžio, šiek tiek jį pragrėždami, todėl reikia paisyti tų svarbių taisyklių, kad skylė pragrėžama negali būti didesnė negu 2 cm, geriau kokio 1,5 užtenka, ir į vidų nedaugiau nei 3 cm įgręžti. Ir po to ne tik tais pasiimti sulą, bet labai svarbu tą skylę užtaisyti. Surasti tokio pat diametro šakelę ir gražiai įstačius, dar rekomenduoja kai kas ir specialiu sodininkų tepalu užtepti, kad ten neįsimestų pelėsis.